Sveiki visi, nauja kelionės diena, šeštoji diena ir mūsų laukia Ženeva. Kavutė kaita. Viskas čia normaliai buvo, visai neblogai, tik tai kad suoliukas šiek tiek gal mažokas, dvi lentos, ne trys. Jau ir prašvito, galima leistis į kelią. Labai gražiai ir įspūdingai čia viskas atrodo. Ženevoj buvo kitiklą, tai 2 eurų išsikyčiau. Čia 19 dabar šveicariškų kronų. Pasidėjau už tam Starbucks'us, montavau video. Dabar važiuoju miestą, pasižiūrėsim. Ir tada jau link ežero, palei ežero, link kito galo Šveicarijos. Per Prancūzijos sieną šiandien tikriausiai kirsim. Šiaip kol kas dar neprireikė šveicariškų pinigų, bet būtų gerai turėt. Mano tikslas Ženevoj yra fontanas. Tai va, važiuojam dabar iki jo. Bet šiaip tiesiog ratukų suku, pasižiūrėt viską, pravažiuot viską. Įdomu. Nes yra, kiekviena mieste yra visokių rajonų, visokių skirtingų. Tai kartais su dviračiu labai gerai panaršyt tokias vietas. Bye.
Nu tai ką, prieš akis didysis Ženevos fontanas, 100 metrų aukštis. Tai pagrindė dėl šito objekto čia ir važiavau. Aišku, čia yra ežeras, čia yra daug pilių, yra labai daug paminklų, bet jie nebuvo mano tikslas. Šiaip čia yra prabangos miestas ir labai brangus miestas. Teko va ką tik prisivažiuoti keliom gatvelėm, eikti savo tenai vien kadilakai visokie, Porsche'ai vėl ir panašiai, ir ten apsauginiai tokią prabangą, kur dar nemačiau. Bet jinai manęs nedomina iš tiesų, tai man įdomiau va čia, o ten prasivažiuoti ir panašiai. Pasigrožėsim vaizdeliu ir papietausim. Va taip va. Nevilioja manęs tie prabangus restoranai ir panašiai. Šiek tiek apsinaukia, gali pakrapnuot. Gal nebus tikros lietaus. Tai va. O aš atvažiavau iš tenai ir dabar va taip suksiu ratą, suksiu ir važiuosiu tenai. Tai va. Išterlinsiu šiek tiek Ženevos saliukus. Bet nieko baisaus. Na ką, čia veiksmas vyksta. Visai šiaip gražu, yra ką pamatyti. Skirtingi rajonai. Visai čia fainai. Irgi. Ženeva super. Na, tai už Ženevą šiandien. Man įdomu. Jeigu aš sugalvočiau nueiti tą prabangę parduotuvę, laikrodį kokį nusipirtų. Įdomu, įleisti iš visi eiti ar ne. Palikau ten dviratį. Nu pasižiūrėsim šarčiau iš šito fontano. Bet kaip taškas. Aina savo. Pučia čia viskas vandeniu. Pak savo. Va čia informacija yra. Tai va 140 metrų. Aukštis 200 kmh, 500 litrų per sekundę. NSA. Jo. Ir dar tipo parodys, kad tas sargynas gali ten nuneš srovėti tikriausiai į ežerą. Prada, Versace, Swarovski ir Chanel. Žodžiu, visuose tokiuose pastatuose įsikūrė šitie visokie laikrodukai, drabužiukai ir panašiai. Stovi vyrai juodais kostiumais, žiūri, restoranai aukšto lygio, irgi vien jau ir iš aprangos matosi. Jaučiasi, mišėlį, kad kitaip čionai. Bet smagu aplankyčiai pamatyti, kaip čia kas. Tikrai įdomu. Va, kiekvienas brandas turi po galeriją tokią. Ir yra ir žodžiu, visur čia visko pilna. Tie namai atrodo ganėtinai nenaujai, bet brandai išpompastinta, ojojojoj. Nu žodžiu, visos pardės iš tikrųjų čia centre ant kiekvieno kampo, kurias turim ir Lietuvoj. Prie tam tikrų pardžių didesnė pompastika ir viskas. Ką, pasibašiau, pradeda linoti, tai manau jau varau kelią, dar reikia nemažai kilometrų numinti. Pradeda lyti. Pirmas lietus tikriausiai bus. Nu, smagiai, Ženevoj, smagiai. Irgi viską čia pilna. Bet toks, grinai, realiai, prabangos miestas. Čia, jeigu atvažiuot, tai atvažiuot tam, kad išleist pinigus. Dabar važiuojam
palei kitą ežero tą pusę, kur prieš tai rodžiau, link tokių vienų labai gražių miestelių, kurie Šveicarijoje, bet čia reikia kirsti Prancūzijos sieną, dėl to, kad tiesiog taip yra. Ir va ta siena. Tai va, pravariau sieną, dabar esu Prancūzijoje. Tai va. Bet čia tokia tik dalelė atstumėlis, kiek čia, gal kokį 20 km. Bet čia reikia nueiti pasižiūrėti parduotuvę, kainas pasižiūrėti. Va čia parodysiu, va šita dalis yra Prancūzija, va čia Lozana buvo, va taip važiavom iki šitos Ženevos, dabar kylu į viršų, apvažiuoju dar va šitus miestelius, kurie yra labai labai gražus ir tada toliau. Linoja šiek tiek, tai man atrodo ne 20 km, o dabar taip tiesiai 50 km Šveicarijos sienos atgal. Ir tada jau tie miesteliai. Tai va, tai šiandien būtinai grįšiu, manau, į Šveicariją, o tada matysiu. Tik įvažiavom į Prancūziją ir prasidėjo va tokie namai. Radau prancūzišką pardę, kainas adekvačios, normalios. Išėjau, dabar va nusipirkau šio bito dar, lyja, va ir mocai stovi, tai įdomu, įdomu, kaip čia dabar bus, kada nustos lyti. Nusipirkus maistą iškart pasunkėjo dvirkas, va kokia bažnytėlė kaimuka Prancūzijos. Mašinytės irgi paprastesnės, nei kaip Šveicarijoje. Nusileidau čia dabar prie tą ežerą, tik iš kitos pusės, palei pakrantę pasižiūrėt, kaip čia namai atrodo ir prancūzai gyvena. Tai va, viskas tvarom. Dabar man reikės vėl į kalną minti. Jo, čia iškart prieimas yra. Gal čia matysis dabar kažkiek, jo. Nu irgi apsitvėra žodžiu. Vienintelė vieta restorano, kur galima kažką pamatyti. Tai va, aš vakar buvau toje anoj pusėje. Važiavau. Visur apsitvėra. O kokios gyvatvarės. Tvoros. Ir dar lyja Prancūzijoje. Bet kaip ten sako, reikia minti. Kilometrai patys nenusimins. Minam. Žalia. Pedžai, renuškė. Vakas Prancūzijoje. Pedžas, citroenas. Nu, kas dar? Kaužios. Renuškė. Pedžas. Tai, o citroenas, o Dacia. Prancūziukų gatvės va tokios skiriasi. Irgi. Mano dviratukas pirmą kartą Prancūzijoje. Labai įdomi bažnyčia, Bongi miestelė. Netyčia atrėmiau lipduką į sieną, va kas gavas. Reiks keist vėliau. Nu va, čia esu Prancūzijoje dar, čia jau Šveicarija, ten tas punktas mano pažymėtas pirmas Šveicarijos miestelis. Ir to tada imsim šitus ir toliau važiuosim, kažkur va tena jau nakvosiu, jau kilometrų pakankamai bus, virš 100, dar 26, bet visą laiką tiesiai. Pasigavau Wi-Fi, nes kitam telefone šveicariškas numeris ir čia negaliu šio naudot, o čia na, man kažkaip rodo no service, nenoriu perkraut, nes trava pajungta. Tai va, tai dar išteko kažkaip GPX'o failiuko, dabar pasižiūrėjau detaliau. Nu ir 8 valandas, nu tai reiškia 9 valandą būsim pavalgyt ir eit magot. Ai, dar buvo vienas dalykas,
važiavau ir mašina važiavo ir sustojo, atsidarė langą, ten vyras už vairo buvo, moteriškė sako, bravo, sakau, ačiū, parodžiau liuksą, nuvažiavo, tai va, tai fainai, kažkaip. Bet jie labai jau stipriai lenkia, kažkaip labai arti, nu, tokia jau turbūt kultūra, jau nežinau, nėra ko lygint su šveicariais kokiais ten, tai va, tai, nu, žodžiu, važiuojam toliau. O, pagaliau kraštovaizdis. Ir jau Montreux matosi. Tai rytoj tikslas jį aplankyti patį pirmą. O čia. Linoja. Jau gal taip kokias 3 valandas. Bet gerai, kad nesmarkiai, o tiesiog linoja visą laiką. Opa, pagaliau. Toks orelis. Jo. Kazino. Nu čia tikrai irgi vienas prabangesnių tikriausiai kurortinių miestelių, kalbant apie Prancūziją. Viskas labai labai atrodo prabangiai. Įsilinojo jau. Jo. Šlapoka, šiek tiek, bet nieko. Toli, balta mašina, va, suka. Irgi, pristojo, sako, visą ko geriausia tau, ir nuvažiavo. Geras. Tai jau, kad tikrai visą ko geriausia. Lietutis išpuolė šiandien. Nu gerai. Aina savo. Pagaliau. Šveicarija. Vėl. 613 bendras. Šlapė. Pasižiūrėkit, kokie kalniukai prieš akį. Ui. O tik dabar sieną kirtau. Dabar ramu. Einam greitai spotuką susirasim maistui. Ir nakvynės vietą. Siena va ten liko. Policininkai tik pasiseikino. Viskas čiki. Dabar nusipirkau kažką tokio. Bandom. Čia kopūstai, dešrelės ir bulvės liktais, man atrodo. Jo, turėtų būti skanu. Oi, čia skaniai, žinokit, paragavau. Niam. Tai va, pavalgau ir varau. Nakvynės vieta, stogelis yra, šiaip pradėjo lyt, kai pavalgiau, tai teko kažką galvot, greitai varyt ten, kur stogas yra. Oi, čia prikolų vyksta, nu tai matysim, žodžiu, kol kas iki.